Atvykau išmokti anglų kalbos, kadangi labai ilgai mokinausi ir stabdžiau ir pati mokinausi ir iš tiesų buvau stresa, kad aš negaliu to padaryti. Ir kai pasimokiau šituose kursuose, aš supratau, kad per tuos pusvalandį aš galiu išmokti tos 40 žodžių, tai buvo nuostabu, wow, tai buvo džiaugsmo, daug net vaikus dabar pradėjau mokinti. Taip, o kaip mokino mane.